Jo, kaip supratot, čiaziukai jums davano antrą epizodą šio savaitę. Leiskit jums pristatyti vieną smagų dalyką. Dabar per čiazų tinklapį jūs galite padovanoti savo draugo, močiutė, sesiją, brolio, giminaičio, ar kam norit. Dėžutį čiaziu. Viskas, ką reikia padaryti, jūs paimat, įvedat anų telefono numerį ir adresą. Sumokat, yra nei patenkinti. Džiaugas jūsų davano. Džiaugas. Nuostabiu skoniu. O savo nepamirškit susikastomaizinti, kokį tik norit čipsų dėžutį. Mono dabar du mėgstamiausi. Skonė, aišku, neskaitant senųjų gerųjų ir Naughty Cheddar ir Legal Mushrooms. Čiaziuką girdį ir teik išsiplėti, kad dabar net iš 18 skirtingų dėžių galit pasirinkti, ko jūs norit. Ir viso Lietuvo jums pristatys per veiną darbą deiną. Tai jums ir ne ant pirštų myl. Žinot kon, pasismaugat. Norėjau sakyt pasismagindami. Čipsiukas, supratot, kad šiandien pas jūs atvyka vėl siautinijus. Keletą dalykų mes pakeitėm, kad siautinijus būtų labiau jums priimtins prie širdelės. Neskaičiau komentarus, tai kon. Čiaziuką į trasą, įvažiuojam žiūrėt siautinijus kepasą. Labą dieną. Ei, o, sveiki. Gerą vakar. Girdėjau, čia darbo liaudis renkasi. O? Man reikėtų darbininko vienam vakarui. O aš šiukšlės reikės rinkti? Ne, kodėl šiukšlės? Tai aš nežinau. Reikėtų kameras pamantoti. Kaip atrodo? Gerai atrodo? Morzins. Darbo žmogų puošia. Pinigą, ką norėčiau sėdėti. O su elektra turi kokių reikalų? Mokė elektra. Jo, turiu, esu dirbis, gyvenime daug. Aukščio nebijai? Ne, paukščio ir aš ne, o ko nei dar? Ne, aukščio. Galvoju, saka, paukščio, nebijau. Na, paukščio tai aš pats bijau. Aš nebijau, ne paukšti, ne aukšti, kaip sakai, žina, viskas pas mums, gera. Tai vat reikėtų 10 kamerų sumontuoti naftas į mane, žinai. 10? Jo. O tu ten, tos įrankis turi? Turiu įrankis, kraną, viską. O tai kiek už tokius darbus čia? Po 500 pasidalinsim. Už darbą? Jo. Tik tą 500? Nu tai 500 tau, 500 man. Neapgausi? Ką aš galiu apgauti? Kur aš dingsiu? Čia tau mašina? Mano darbinė. Nu, gera, nežinau, galim daryti. Bet žiūrėk, bet tu gal apsirenk biškį patogesniais rūbais, dabar su šortais lipsi, žinai, aukštai dar užklius, kur nors nusiplėši kiaušinį. Kad čia buvo vienintelė rūba? Tai yra parduotuvės, parduot rūbus, aik. O abrongia, kainau? Nu, žiūrint, kokius jums, jeigu dizainerį rūbus gali tekti ir sumokėti. Nekta, aš kažkų darbinį kaptavo, va. Tai tie tai brangiai nekainuoja porą šimtelių gal. Bet aš nelabai turiu. O pinigų, aš tau galiu avansą duoti, jeigu nori. Gal gera. Tad žinosiu, kad neapgauti. Ne, nu tai čia jau turbūt susitarims žodinis, nes kaip tu ir aš ir tu irgi gali mane apgauti, jeigu aš darbą padarysiu. Gerai, susitarėm, tada prisegam pirštelį. Nu, daug maž. Susileit. Imk tada porą šimtelių tau ant drabužių. O ko vardu būsi darbdavy? Regimant. Regimant? Jo, o pats? Aš siautinys. Malonu sent siautinį jau. Malonu. O, policija. Ar imti vyrą, ne? O, tu mau, kiek tu čia daudi? Vis 500? Nu, tai sakau, avansu iš kart viską. O, nu, gera tada. Sveiki, vyrai. Sveiks. Ku veikėt? Ai, tas... Darbo pokalbis, prašom, netrukdyt. Supratau. Gerai. Kažkoks suteneris. Kaip, va čia buvo jau dizaineris. Ne, man atrodo, jis jau norėjo mergikį pasiūlyti. Gal po darbą reiks susirasti. Aš dar nesu, braukit. Nesusiradęs. A to pakelimo taku nesikėlęs. Jis išvengė, bram. Na, nesu. Tai va turėsi pinigų gal būsi. Policininkai stebi. Žodžiu, dabar imk tu šitą darbinę mašiną, nes aš turiu eiti atsivaryti kraną ir susitinkam prie naftos įmonės. Aš žinai, kur jį. Ta prasme, man važiau su tavo mašiną? Nemoki vairuoti. Aš vairuoti moku, bet eisiu netai. Na tai aš tave tada pavežiu iki rūbų. Tai gali pavežti gal manim iki parduotuvės, kur tu su rūbus. Supranti, kad tu teisų neturi, tai čia dar nieko, aš tai biškį išgėręs esu. Rimta? Biškelį pataisiau sveikatėlę iš po vakar, tai va. Ataisykim sveikatėlę.
geriau tu manis nesustabdyti. Tai tu dėl to ir norėjo, kad aš vairaučiau. Palieko aš tau tą Civic'ą, eik, apsirenk. Tai kad čia ne Civic's, čia buvo Ford's, palauk. Nu jo. Nu, čia Ford's. Blet, sakė, kad Civic'ą duot darbinį. Ne, Ford's, vaizik, sėra. Ford's sėra. Būčiau žinojęs, būčiau paprašęs, kad žalio duot. Ai, kaip išdainuos. Jo, jo. Gerai, tada susitinkam už kokių 10-20 minučių. Ai, jau, tai tu dausi mano raktelį, ai, mašino ir. Nu, tai gerai, tada, nu, Greta, persisrasi. Gerai, susitiksim. Ei! O, ei! O kaip mes susitiksim? Mes telefono numeriais neapsikeitėm. O ko reikia girdė surasti kokius rūbus šitam? Musa, naujam personažu. Kaip supratas, kaip rytė pa... Kaip supratot, Hybrite, aš keičiu balsą šitam savo personažui, nes skaičiau ir jūsų komentarus ir pačiam, nu, nelipo tas plonas balselis jam kažkodėl, nu, sorry, tai nusprendžiau, biški, tokį žina, per nosį daryti žemaitišką, bet biški, tokį kalbėjimą manierą su biški defektu. Tai, žiūrėsim, kap čia mums viskas, gausis po truputį, peringam kažkokį specovkį. Vot tak. Hebra, ant video atrodė, kad aš taip greitai neišsirinkau, aš blemu, kol ten suradau tokius tinkamus rūbus, užtrukau biškis, diena jau atėjo in-game. Nu, bet koks skirtumas. Jeigu aš gerai prisimenu, sakė man prie naftos lauks, ar aš klystu? Jeigu policija man dabar sustabdytų, tai mažiausiai man čia būtų reikaliukų. Čia reikėtų šautautą jaučiu padaryti. Vytautai, už dainos atgaivinimą ir didžiai Dalgiui iš vis apskritai sukurta tokią dainą, kurią visą mūsų kartą dainavo mintinai, kiekvieną pasmelį, kiekvieną žodį mintinai mokėjo. Tai šautautas kebra jum, numerius uždėti, ale reikėtų praval ir mes turim Vytauto mašiną in-game. Žalias yra mėlyni kalpokai. O, gera, vakara. Čia va mano darbuotojas Sautunilijus. Ne, koks Sautumilijus? Sautinijus. Esu Sautinijus. Kalbėk Sautumilijau, biškai. Sakau, Sautinijus, ne Sautulinijus. Malonu, Sautinijau. Sveiks, malonu. Sautinijau. No. Aš tau davau pinigų, kad tu nusipirktum rūbus. Tu iškart purvinus nusipirkai, kaip čia suprasti? Ne, neturėjai kitokios. Nu, aš norėjau staupyti pinigų, a, tai... A, tu kartais iš konteinerių ištraukiai? Ne, aš pirkau krautuvę, bet pigesnis. Second hand, ne? Nu, to, kur nuvežė, bet ten buvo tokių sumestų į krūvą, tai tu su įpasi... Aš, nu, ten kad karlik... Ten gal valytoje buvo pasidėjus. Gal, nežinau. Na, žodžia, einam prie darbų jaučiu. No. Atsivariau, va, auto keltuvą. Na, tai kaip čia man papasakot, kurios vietose... Parodyti, ne papasakoti. Na, taip. Teks truputį pasivaikščio tada. Pasivažinėsi. Tai va, iš karto galiu pasakyti, vieną kamerą reikalinga būtų va šičia, šito pastato krašto. On kompa. Taip. Ir kad stebėtų, vienu žodžiu, visą šitą aikštelę, būdelę ir kelią patį. A, tu nori matyti, kas įvažiau. Taip, kas įvažiuoja, kas dedasi aikštelėje ir kas būdelėje dedasi. Kiek kamerų? Iš viso 10 kamerų. O, kur dėti reikės? 10 kamerų norės. Tai sakiau, kad 10 kamerų. Tai čia, vis naktį. Diena yra dabar. Nu tai įskaiton dieną, naktį ir... Ryt, nu gera, čia kur ir įrankė, kameras sudėti. Čia viskas va čia yra sudėta. Bet čia tos greitas, ar ne? Čia reiks laidus vest, ar tos ir pa... Ne, prisukė prie sienos ir prijungi. Jo, ten elektros laidai patys yra, ten laidai išvedžiuoti kiekvienam punkte bus. Atsuktuvą, va pasiimk, va. Regi, agerdai. O, jau galiu kelt. Jo, kelk. Jau čia pasikeli šitas? Peltuvas pakė... Ai, nepasikeli, nu gerai. O, vyra, savininks, ar... Ar dabar elektra ir atjungta? Įjungta yra, atsargiai žiūrėkit. A gali išjungti transformatorių? Gerai, jo. Gerai, tuoj ateisiu, einu atjungti. Jo, atjunginėjo ten. High voltage galėjo, nustrėk gerai, kad pagalvojau paklausyti, nes taigi reikia tipo prijungti. Atsidarė skidelį, išmokė vieną laus. O, agerdė, lesk žemyn, jau gali. O, gerai. Padedat galbūtėlį. Va, visur atjungiau, visoje gamykloje elektrą. Nu, tai važiuojam prie kito taško. Aš čia pabūsiu. Tu tikisi kaip, kad man nereikia čia sužalojimų darbę.
Gero, gero. Gerai, tai iškyti. A čia auto to stulpą reikės? Taip, taip, taip. Kad į aikštelį rodyt? Taip, kad matytų visą vaizdą va ten. Ai, tiesiai, tau keli. Taip, taip, taip. Gera, bus. Regi, kel. Ten visos mano naftos talpyklos, tai reikia, kad prižiūrėtų šitą kamerą, kad niekas nieko nevogė. O, gera. A vėl važiuosi čia, gal išlipti nori? Ne, ne, žinok, strobuliau įmant ant galvą, vos neapsisuka. Ir rek, dar pasim papildom kamerą. Reikėtų. Ar aš žinau, gal kad į raciją gal įsijungiam kokią 1-1-4-2. Aš nemoktu. Regi. Jūs gal turit raciją. Neturiu. Neturiu, na tai nesvarbu tada. Bet tu turi savo mašiną. Jo, aš šoksiu į tokį kariuką, nuvažiuosiu prie sekančio punkto, jis tada paskui mane užžiūrėkit. Okei, gerai. Nenorsis? Girdi. Nu, Regi, bet tu neprigersi? Ne, baig, tu juokas. Nu, likos da nieks neprigeris. Bombinė akcija! Kurią privalai? Panaudot čia į dabą. Kur čipsa? 20% viskam, net 72 valandos čezų tinklapė. O vėliau tas kodoks jums duos 15% kapsaką. Visą laiką su čezas laimėsit. Pasiimkit tokių, kokių norit. Galite reno 18, žina, kokių tik tą kaptiką, kokių kaip nori. Kol ištariau už tūs žodžius čia. Čiziukai taip pat turi Bear Lover Mix. Ten rasi ne tik čipziukų, ten rasi ir riešutukų, bulvių trapukų, kiaulienos traškučių, bei duonos traškučių hybridę. Čiaz.lt. Išsirinkit viską, ko jums reikia. O dabar pratesam ir pažiūrom, ką seksis bičiuliau su tas kamerų darbelės. Matė. Kaip čia taip gavosi? Slydo! Nu, žinokit, tai kaip ir teks susimokėti, žinokit. Bet žiūrėk, tavo mašina į mano mašiną nubrėžė. Nu, kaip ir... Reiks pildyti man antro deklaraciją. Nu, tai galime kviesti tada policiją. Kam ta policija deklaraciją reikia pildyti? Kaip čia pasakė, žinot. Arba reikia susitarti iš tų visų už kamerų sumą, kokią vieną kamerą nemokamą. Arba reikia kviesti... Pareigūnos, kad padėtų išsiaiškinti visą šią situaciją. Gal nereiktų. Susitarsim, manau, susitarsim tikrai. Tai vieną kokią lyčinę kamerą primontuosim. Nu, tai kaip ir pas mane buvo suskaičiuota, tai darba kaip ir per daug nenoriu. Tu atsipoliruos čia kokia, pažiūrėk, tau tik vieną galą nubraukė viskas. Nu, ir langas išmuštas, matosi. Regi, aš palauksiu, tu susitark. Aš neprikona. Karočio. Kažkas sakė už 500, ne? Gerai, siauti. Neskubėkit per daug važiuodami. Gerai, duosiu va jaunuliai pavairuoti. Siauti. Nu. Vairuok to na. Nu, gera. Ai, aš tai jo, aš moku, aš turiu išsilaikęs U kategoriją. Gerai, kokį ir būdas kategoriją? Nežinau, C berot. A, sakiau U. Aš kalsiu tą vieną ant to nervo, bl***. Tu durns esi. Taigi tu dabar vairuoji. O tai kur? Tai va, žiūrėkit, siautiniau, mato ten lempą tokią kabo. Nu, kel, į virš. Au, nulesk. O, lip, klauk, važiuojam ketinio. O, užmigai. Oi, bl***. Oi. O, toliau. Viskas gerai. Oi. Ne, kiam, Jo, gerai, nieko nebuvo. O, atsargiai. Girdi siauti, o tu mano alus nepi***li kartais. Ne, aš užkliuvau už to b***ką p***au. Skauts dabar, biški. Čia žiūrėkit, greičiausiai reikės truputį aplinkui apvažiuoti, nes manau, kad pro čia nelabai jais pripreiti. A, tai, be problemų. Ne problema. Vaizdėk. Turiu, aš daugiau, pasiėmės. Aš tebe apsaugų. Turi, tikrai. Čia sugebėjimai pas jūs neįliniai. A, b***. Ot. Pargret. Neką. Atsargiai. Viskas, gera. Regi. Myžu, palauk. Regi. Nu, matau, trešia gamta. Dar reikia, žina. Vyra, esam. Mokam. Vis. Kartu. Ta, ne taip suprata. Nemokam. Gerai, tai dabar važiuosim čia į aikštelę tą. Tu klausyk, gal tau visgi labiau vyrai patinka, ne moteris. Ne, juk nežiūrėjo į tavo pimpalą. Man pasirodė, kad man tavo ir mano b***o akį susitiko. Viskas gerai. Turbūt, kad jo.
Turbūt. Kolega pamatė mano pimpalą ir dabar susigėdo tikriausiai. Nu jo, nu kas ten pas jūs toj kabino vyksta, tai ten jūs reikalas. Ne kabino, aš laukia, nusimižau. Supratau. Kur kamera? Kamera, čia va ant tos va lempos reikia. Kur, sakinį, nemačiau. Ten, kur nubėga ant lempos. Atsuktuvų, du kartus įsukį, pritaisa, nureguliuoji ir per programėlį rodo. Nu, naujos technologijos. Pats apakys esu. Prieš tai atrodo... 5 metus aš kadėrėjau kitus darbus su elektra, kad dirbdavau. Aha. Nes mata, 5 metus buvau užmarinauts, tai. Užmarinuotas, kaip suprasti? Kaip agurkas. Kaip agurkas? Nu, agurką manim užmandarinavo, 5 metų. Aha, supratau, o kodėl? Nes pagalvoja, kad pavogiau motociklą, o mes su draugu nuvarėm. Pasiskolino, ar ne? Nuvarėm. Nuvarėt, ar ne? Nu, supratau. Pasaniai pasakė... Pala, tu man per savo darbą pokalbį to neminėjai. Tu ne, klausė? Nu, jo. Nu, svarbu šito nenuvarykit. Ne, aš... Kitoks, aš nebenuvarinėjau, aš dabar laidus sujunginėjau. Iš plaukų galim suprasti, dėl to jai pasamdžiau. Kas? Laukams. Kai pasišiauši, matos, kad elektrą pažįsti. Davai, važiuojam, kol saulė nenusileido. Gerai, nes... tai dabar žinokit, nežinau, ar čia apsimoko jums važiuoti, nes Mona... teks palipti... Mėgstamiausias dangus, tokios spalvos. Bet žinokite, turbūt jums šito jau nebeprireiks. Ai, čia bet... pasieksim. Visas kameras pasirinko, aš varau, priduosiu šitą į darbo sandėlį, o tu tada atvarysi mašiną. Žiūrėk, Simtinijau, čia man skambino dabar toks Lenkas, jis yra naftos išgavimo direktorius, jis irgi kaip ir norėtų kamerų sumontuotų, tai nežinau. Ai, aš tai nemoku. Reiktų su... Nu, tau. Bet va, pa. O, a girdė? Nu. Žiūrėkite, čia man skambino... Oi, blėjo. Važiuodamas dar geria lūčio. Skambino man toks Gžegoš, Lenkas, jis yra... Žergas? Gžegoš, Gregorijus kitaip. Tai jis... Siautilijau, o mes dar sumontuosim ten tam. Nu, galim, nežinau, jeigu... O gerai, važiuoju, aš tada susitarsiu su jo. Nu, gerai. Ai, nu, aš tai sumont... Nu, gerai, sudėsim. Nu, eina. Kame reikės sudedam. Prieš marinatą aš tokių nemačiau. Naujas technologijos, keičiasi. Targi, čia nešokinėkit, nes... Ai, aš nebijau, aukščiaus. Nu, bet žinokit, čia buvo tokie keli darbuotojai, kurie truputį prisišokinėjo. Kur aš marinat sėdėjau, ten irgi pora buvo prisišokinėjai. Bet nenomonis, aš mačiau, kad veina nuleda ant žemės ir paskiau nuleda untano. Supratau. Ne visai, bet tarkim supratau. Na, galime ir paskubėti, jeigu norit. Nu, jo, saulėlė, kol ir dangų. Na, va, kampo kabinti, kad stebėtų kamerą va šitą, va, vandenilio varikliuką. A, on to, stogelios? Taip. Viskas gerai, sutiniau. Jo, biški čia. Kaip yra baigt. Žiūrėkit, atsargiai. Biški gal runką, koja susitrenkiam. Sakiau, užtruksiam. Tai... Pasisakumai nebus išsekę. O, ble, palikau. Ai, bet tavariklis užkurtas, tai nebus. Tuoj, sutiniau, aš išimsiu pinigus iš bardačioko. Tai, sutiniau, 500 eurų bus. O. O čia, žinokit, šiaip tai, kaip ir sakė, tas bus 1000 eurų, bet jis sakė 500 eurų už žalą jis sumoka, tai nežinau, jūs čia bandykit arba iš jo išsiteisti tuos 500 eurų. Dar papildo. Tai... Jis sakė, iš savo kišenė šitą padengė. Ant jau man sumokė, į priekį. O, jis irgi sumokė? Nu, tai čia jis labai įdomiai pasilgė, reiškas. Gera, davai tada, iki. Nu, gerai, iki siautinio. Gera vakarą. Gero kelio. Kon. Ir tau geltona, tavo stulpelį. Nieko? Ten stulpelio, tai nieko jam nebus, nes iš plieno. Tai jau 500... Tuo mašinai. Tai jau... 500 rakės atidaut jaučiu. Nu, greičiausiai. Nes mašin tai nemonė. Kaip visau, blemba, pat net nepamačiau. Pala, reikia jam paskambinti, ne? Alio. Alio. Regi, su baigiau darbą. Tai dabar atvažiuok į naftos išgavimą. Antras darbo garažas yra da. Matau, man atrodo. Atvarau. Gerai, lauksiu. Davai tada. Lekam!
pinigas. Nu. Eik tu nahui. Veina, kamerą atlieka. Jo, sakė, čia reikės primantuoti. Išgazdinai myštysi maniau. Vilčiulis prišvompins, iš vis gera. Ta kits klients atvarys. Klina, nu. Klina užsitrauk. Nes tas kits agir klinti. Nesilenkčiau prie kimonistė. Tu esi biški, nu, nepailsėjęs. Nu, biški išgėriau lauktams. Susikauk. Atsirimk. Aš atsirims. Ko mano nam sakyti? Aš pakalbės. Ai, nu, gerai. Žygvas. Labą dieną. Taip. Žygvas, va čia mano darbininkas yra. A, mano... A, sveiki. Ko vardu būsite? A, Siautinijus. Kaip? Siautinijus. Sajatinijus? Aš Gžegoš būsiu, esu direktorius. Ne, aš Siautinijus. Sajatinijus. Nu, gera būt. Mhm. Malonu susipažinti, Gžegoš esu. Pavydimą dabar jums tada noriu padaryti už tas kameras, tik jiban šitą numerį tada priminkit man. Jiban numerį. Tai viršininks Regis. Radžvyslavai. Ant sąskaitos ir parašyta. Už darbą va berniukai paduosit. A, sakit po darbo jam. Va, padarau aš per telefonas pavyzdymas. Turiu atgauti apie 5000. Sakė, čia nereikės to keltuvo, ne? Nu, reiktų ten. Nu, vis tiek čia ant platformos gal užlyptum, bet tenai va, ten ant lempos tokios gal reikės. Tai važiuojam ten į pirmą vietą. Aš paskui varysiu keltuvo priduoti, kažkaip negerai jaučiuosi. Pastebėti, kad tas man atrodo neblaivus. O, tas pastebėjo Gžegušas. Kebrite, kaip mums seksis sumontuoti šeši kameras Lenkui, jūs pamatysit, kad ir kaip būtų gaila, kitam epizode. Paudžiam laiką, subscribe varpelį, bet ne varpą ir susitiksim jau taip.